man 20 keli. Sveiki visi, kurie klausosi žinių radio. Su jumis laida Man 20 keli, vieta, kur kalbame su jaunais žmonėmis Lietuvoje. Laida pristato jaunimo naujienų portalas žinauviską.lt. O prie mikrofono esu aš, Karolis Vyšniauskas. Mūsų laida tęsiasi jau daugiau nei metus, bet čia dar niekada nesame kalbinę didžėjos. Šiandien šią klaidą taisome. Mūsų studijoje yra Samanta Savickytė arba didžiai Samanta, mergina, kuri užaugo Telšiuose, bet šiuo metu groja visame pasaulyje nuo Europos šalių iki Argentinos. Pernai Ibizoje ji laimėjo didžiausią pasaulyje didžėjų konkursą Burn Residency, o šiemet pasirašė sutartį su muzikos agentūra Washingtoną. Samanta, sveika atvykus į Man 20 kelis. Ačiū labai, kad pakvietėt. Samanta, aš prieš laidą bandžiau suskaičiuoti šalis, kuriuose tu jau esi grojusi. Tu sakai, kad tau atrodo, kad tų šalių yra visai nedaug. Man jų buvo tiek daug, kad aš pamečiau skaičių. Gali išvardinti, kur tu jau esi buvusi? Aš esu buvusi ir grojusi Ibizoj, Austrijoj, Argentinoj, Lenkijoj. Bulgarijoj? Bulgarijoj šį penktadienį grosiu. Taip, kas dar laukia, vėl laukia Austrija, tai Austrijoje esu grojusi apie 15 kartų, tai man kaip antri namai patapė visiškai. Ten turiu nemažą būrį fanų, tai man ten labai malonu sugrįžti, aš ten tikrai jaučiuosi tokia jau sava. Super. Ir šiemet pirmą kartą vykai už Atlanto į Argentiną. Taip, tai buvo sudėtinga kelionė, reikėjo ištverti pirmą kartą 23 valandų skrydžius, ne vieną skrydį, o reikėjo laukti, aišku, ir oro uostuose nemažą laiką. Bet atlaikiau ir atlaikyčiau dar ne tiek, kad būtų tokios galimybės groti kaip Argentinoje ir dar toliau kur nors. Koks ten koncertas buvo, būtent Argentinoje? Ten turėjau tris pasirodymus, kiekvieną dieną iš eilės. Aš apšildžiau Dubfire. Dubfire yra lyginamas ir toks pat garsus kaip Karl Koksas. Taip. Tu dabar vardi šitos vardus, kurie elektroninės muzikos pasaulyje, didžėjų pasaulyje yra beveik dievai, o daugelis žinių radijo klausytojų, jie yra, jie galvoja, kas tai, kas šie žmonės? Aš net nežinau, kaip vat, elektroninės muzikos neklausantiem žmonėm įvardinti, bet jie turi milijonus fanų, klausytojų, gerbėjų iš viso pasaulio ir jie tikrai yra dievukai. Ir tu dabar esi vienoje kompanijoje su jais. Ir visą tai prasidėjo nuo, kai tu praėjusiais metais Ibizoje laimėjai didžiausią pasaulyje, didžėjų konkursą, organizuotą kompanijos Burn, gaminančios energetinius gėrimus, ar ne, tai yra jų projektas. Tu tą konkursą laimėjai, nors ten buvo dalyvių kiek? 7000? 7000 taip norėjo ir pildė anketas. Pirmą reikėjo miksus padaryti ir siūsti į tą puslapį ir vat 7000. Ir paskui turbūt ne visus 7000 pakvietė į Ibizą. Tikrai ne. 20% dalyvių perklausė miksus teisėjai, tai vienas iš teisėjų ir buvo Karl Koksas. Ir tada rinko top 5 iš kiekvienos šalies. Tai tu buvai top 5 Lietuvos dalyvių? Tais metais buvo top Baltijos šalis. Baltijos šalis kaip vienas blokas. Taip. Aha, ir tada galiausiai kaip viskas vyko toliau? Viskas vyko kaip toliau. Tada top 5 reikėjo gyvai groti miksą. Mane išrinko kaip geriausia ir gavau bilietą į stovyklą. 10 dienų. Ir dar gavai 100 000 eurų. Čia jau taip, čia jau po visko. Kai jau buvau laimėtoja, gavau kontraktą 100 000 eurų investiciją į savo karjerą. Tai nėra, tai nebuvo kad taip, kad tau jie tiesiog pervedė 100 000 į tavo banko sąskaitą. Tai yra gal labiau sąžininga, ar ne? Kai be abejo, nes kitaip galėtum pamesti galvą. Mašina, tokia namas, ar ne? Ir tiek tau muzika palauks. Tai palauks. Tai visas tavo kelionės, kurias turi dabar koncertai, visa kita, tai yra to viso šito laimėjimo dalis, ar ne? Taip. Tiesa. Ir tu esi dabar Burn kompanijos tokia kaip ambasadorė savotiškai, kaip ne? Kaip ambasadorė, kaip veidas, aš groju jų supportinamuose renginiuose. Aš nežinau, kaip lietuviškai išversti. Na, tiesiog, kad taip. Taip, ir esu grojusi Švedijoje, va, nepaminėjau. Taip pat būtent jie irgi rėmė festivalis Sonar. Tai yra irgi labai didelis elektroninės muzikos festivalis. Taip pat Summerburst.
Tai yra... Čia kur nesnei vyko Vingio parke, ar ne? Taip, tai buvo pirmą kartą vykęs renginys Vilniuje, nes anksčiau jis būdavo irgi gal Švedijoje. Tai vat būtent atidariau vieną iš dienų Summer Burst. Aha. Ir papasakai, kaip vyksta didžiavimo konkurso pats, na, apskritai, labai atrodo, mes galim suvokti vyktų dainavimo konkursą, ar ne, ateina žmogus ir kažką dainuo, ar tada yra kažkokie teisėjai ir vertina, kaip čia jam pavyko. Kaip vertinti reikėtų didžiavimą? Ar tu atlieki savo miksą, ar ne, tu stovi prie pulto, turi savo muziką, tada yra publikoje žmonės, kurie yra kaip teisėjai ir jie žiūri, ką tu darai, kaip tai vyksta? Aš praeitais metais klausiau projektų vadovo, kuris kūrė Burn Residency ir klausiau būtent, kaip jūs vertinat. Nu, kas svarbiausia yra? Ir man buvo atsakyta, kad visuma. Nereiškia, kad reikia techniškai ten kuo daugiau mygtukų efektų paspausti ir taip toliau, bet svarbu ir pats vaizdas, ką tu matai, kai didžėjus groja prieš tave, labai svarbu negroti ir būti akis nuleidus ties pultu. Reikia bendrauti ir su žmonėm ir komunikuoti ir gal net pašokti su jais, būti kaip vienas, kaip visuma. Mm. Kokią muziką tu groji? Aš groju techno. Techno, vėlgi, žmonėm, kurie nėra susipažinę su elektroninė muzika, tai reikėtų paaiškinti, kad, tarkim, ta elektroninė muzika, kurią tu girdi per dažnai per radiją, tokia kaip kokia nors atliktų, nežinau, David Guetta, pavyzdžiui, populiariausių didžėjų pasaulyje šiuo metu, tai yra tokia draugiška, radijai draugiška muzika, ar ne, taip, kurią... Taip, tai yra šokio aikštelės hitai, kažkas taip. Tokio. Tai techno yra ne tai. Techno yra daug brutaliau. Tai, net nežinau, kaip iš tikrųjų reikėtų paaiškinti. Aišku, techno yra irgi įvairių tų dar atšakėlių, ar kaip pavadinti. Bet tu groji tokia pakankamai agresyvę. Tamsokai, stipriai. Kodėl? Stim kalbantis atrodo, kad tai yra nemažas kontrastas, ar ne? Man visada labai smagu pasakyti, ką aš groju, kaip groju, koks tai stilius, nes visada... Man pasako, kad aš tokiam smulkutė mažutė netrodo, kad gročiu kaip nors tamsiai, stipriai, daužančiai. Tai nėra sulyginama, toks labai didelis kontrastas. Aha, bet kodėl? Iš kur tas ateina? Kodėl? Tuoj prisiminkim. Na, 12 metų sudalyvavau pirmą kartą diskotekoje ir čia... Ir ten išgirdai techno. Tikra istorija. Aš tada išgirdau stiprią elektroninę muziką. Elektro tai buvo. Tais laikais buvo elektro house. Ir nuo to viskas prasidėjo, kad aš kolekcionavau tas dainas elektro ir jos buvo tikrai irgi stiprios. Ir man to neužteko ir 15 metų pradėjau mokytis jau su tikra aparatūra. Aha, tiesiog savo, priminkim klausytėm, kad tu augai Telšiuose mieste, kuris yra pakankamai mažas ir neturintis didelių muzikinių elektroninės muzikos būtent. Tradicijų, ar ne? Bet tu ten gavai aparatūrą, ką tu darėjai? Visa laimė, kad aš pažinojau du draugus didžėjus, kurie ir pakvietė pas juos į namus, susiburti didžėjam ir tiesiog pagroti. Tai vat būtent labai buvo įdomu ir linksma turbūt stebėti šoną, kaip aš viena mergina ir koks 5 vaikinų būrys stovi ir mane mokina. Tai labai faina buvo iš tikrųjų, bet kaip ir pats sakei, kad Telšiuose nėra tų didelių galimybių. Tai... Na kaip ir daug kur Lietuvoje, tiesiog gal Vilniuje. Tais laikais ypatingai buvo sunku, ypač su aparatūra didžėjų ir aš... Kartą per mėnesį tik gaudau galimybę pasimokinti, pasipraktikuoti, tai visas tas mokymas užtruko gal ko ne metus. Mm. O kalbant apie didžiavimą, apskritai daugelis žmonių atrodo, kad yra pats lengviausias darbas pasaulyje. Tu tiesiog atsistoji prie pulto, paspaudi mygtuką play ir tai, tada tai, žiūri, tai. Kaip žmonės šoka pagal tavo muziką. Ir daug kam ne tik atrodo, kad tu paspaudi play, o čia vakarėliai, šėlionės ir panašiai, bet už viso to yra labai didelis darbas. Tarkim, darbo dienom, ką tu veiki, tai sėdi, produsuoji, kuri muzika, arba ieškai muzikos savo grojimams. Mm, tai tu ir pati kuri muziką ir groji kitų producerių dainas. Ar nes didžėjų nebūtina kurti savo dainas, jie gali groti kitų dainas. Taip, yra, bet tu kuri ir savo. Taip, yra didžėjai ir produceriai kuria, didžėjai groja muziką.
Tai tu esi ir didžiąją, ir dabar tampi pamažu prodiuserę. Ir patapau, taip, neseniai. Buvau Berlyne ir dirbau su Santė tokiu prodiuseriu, jis yra irgi labai garsus. Ir jo studijoje Berlyne mes sukūrėm 7 kūrinius, tai būtent šiuo metu turiu 7 kūrinius, kuriuos ieškau, kur išleisti šiuo metu. Mhm. Ir juos groji savo pasirodymuose? Žinoma, žinoma. Reakcija būna kitokia, negu kai groji kitų dainas? Taip, nes iš tikrųjų, kaip ir sakiau, mano tas stilius toks yra stiprus, tai aš irgi tyčia tokia sukūriau save, kad labiau atskleisti tokias, net nežinau, kaip pasakyti, pumpuojančias energiją. Tai esu net nufilmavusi žmonių reakcijas šokio aikštelėje, būtent kai mano muzika leidžiama. Mhm. O šties, kas yra svarbu būti, jeigu nori būti geras didžėjus, tau reikia pasirūpinti muziką, ar ne, tau reikia, bet ne tik tai, pats tavo pasirodymas irgi turi būti kažkokią energiją skleisti, nes šiaip jau turbūt yra labai sudėtinga stovėti prie technikos ir, na, tu nėra taip, kad, pavyzdžiui, jeigu būtum gitaristas arba vokalistas, tu kažkaip esi gyvas žmogus, gyvai atlieki muziką, tu tarsi kitaip tą energiją skleidi. Kada tu esi didžėjus, labai lengva tiesiog būti tokiu nepastebi, ar ne? Koks yra tavo raktas į kaip šitą savo šou sukurti, kad žmonėm nebūtų nuobodu? Visų pirma, manau, tai pakelti galvą. Nes daug kas mane, tarkim, apšildo, nu, prieš mane kas groja, mėgstu pastebėti, kaip jie groja, kas spaudo, kokius mygtukus, arba kaip bendrauja. Tai bendraujimo beveik nėra. Tai man labai gera po tokių didžėjų groti, nes yra visiškas kontrastas. Ir kai aš atsistoju groti ir pakeliu galvą, aš iškeliu rankas ir pradedu bendrauti su žmonėm, tai iškart pasijaučia tas gyvumas tarp mūsų. Mhm. Ar visą laiką tau buvo lengva tai padaryti? Pavyzdžiui, ar turėjai pereiti tam tikrą etapą, kada tu bijoji pakelti galvą? Ne, čia labai geras klausimas. Aš atsiskleidžiau būdama stovykloj. Štai būtent Burn stovykloj turėjome. Taip, praeitais metais į Bizoj, nes kiekvieną dieną mes ten turėjom užduotis. Ir, tarkim, viena iš užduočių buvo 15 minučių groti miksą prieš Karl Koksą. Prieš tą didį žmogų, dievuką mano. Ir aš supratau, jau po 8 gal pasirodymo ar 10 dalyvių, kurie grojo, kad jie visi vienodi, jie užsisklendžia savį, kai kuriem net rankos dreba. Ir aš supratau, kad ir kaip aš bijau, aš turiu kažkaip pralaužti ledus ir pakelti galvą, šipsotis, šokti. Ir aš pirmą kartą šokau. Aha. Na, aišku, tai nebuvo kaip dabar, kad aš kartais plaukai ore skraido, bet nu, tai buvo pati pradžia, tas lūžis. Mm. Ir po to buvo lengviau visus kitus kartus. Ir taip, taip, ir po to nebenorėjau sustoti. O kai buvai Telšiuose, kokie buvo tavo pirmi didžiavimai? Turbūt buvo daug mažiau drąsos. Oi, ten tai iš vis nenorėjau nei galvos pakelti. Tiesiog... Bet kur tu grodavai, vietinėse diskotekose kažkur? Aš jau pradėjau, kai pradėjau mokintis 15 metų ir 15 metų sugrojau pirmą kartą mokyklos diskotekai. Tai vat ir nepakėliau galvos, nes buvau susikaupusi ties teisingų mygtuko paspaudimų ar panašiai. Aha, kokią muziką grojai tada? Tuo metu tai dar vis elektro buvo. Bet papartink grupį kokią nors, nežinau, Prodigy kokią nors, dar, tai, ar kažkas yra kažkas daug mažiau. Chemical Brothers. Aha. Daugiau net ir nepasakysiu, bet visokie remiksai elektro muzikos, elektro house, kažkas tokio. A, bet tai buvo netipiška, ar nes kad savo pirmose didžiamų pamokose tu buvai vienintelė mergina su daug vaikinų didžėjų aplink. Taip, ir vienam interviu tu esi sakius, kad apskritai elektroninės muzikos pasaulyje mergino didžėjų yra ar ne 5%. 5, tik tai. Teisingai. Tai va, tu esi dabar viena iš tų 5%. Čia daug klausimų iš to dabar išeina, galvoju, nuo kurio pradėti. Galbūt dėl to, kaip apskritai tau meilė elektroninė muzika atsirado ir niekada negalvoji, kad ei, bet čia gal ne mano dalykas, nes čia turėtų vaikinai iš tai daryti, o ne aš. Čia du viename klausimai. Tai, va, tarkim, aš esu susidūrusi su dviem žmonių rušim. Tai, tarkim, jeigu žmogus yra iš muzikos industrijos ir manęs klausia, ką tu veiki, ko tu sėmi, ir jeigu aš atsakau, kad esu didžėja, tai jiems yra jau normalu. Jau
pasidaręs. Tai nėra kažkoks šokas, maždaug, tu didžiai? Jau nebėra to. Anksčiau tikrai tai buvo. Tarkim, kurie nesusiję su muzika, su šita industrija, tai jiem vis dar yra kažkas wow. Bet būtent dėl to, kad tu kaip mergina esi didžiai, ar apskritai, kad tu kaip Samantha esi didžiai? Ne, kaip mergina, kaip mergina. Aha, o kaip manai, kažkur tas ateina? Iš kur tas ateina? Man atėjo tai būtent po to apšvietimo diskotekai, kai aš išgirdau tą muziką, nes anksčiau buvo tiesiog pop muzika, radija. Bet turbūt daug merginų būdavo diskotekose, kurios girdėjo muziką, ar ne? Bet taip, jos bet neperėjo jom, tą kryptį. Ne, jos tiesiog šoko, mėgavosi muziką. Tu norėjai kažko daugiau? Aš pajutau kažkokį kabliuką, bet dar nesupratau kokį. Nes aš kaip ir sakiau, pradėjau tiesiog siūstis muziką, kolekcionuoti ir po laiko supratau, kad kažko noriu daugiau. Mhm. O esi sulaukus, kai tu pati groji kažkokių komentarų iš tų pačių vyrų diskotekose maždaug, ei, ką tu čia veiki, arba leiskis nuo pulto, užleisk mane, ar dar kažką. Labai neseniai esu gavusi tokį nemalonų netgi komentarą, niekam dar iki šiol nesakiau viešai. Jeigu jame buvo necenzūrinių žodžių, galėjos pakeisti švelnesniais. Tai žodžiu, aš grojau Lenkijoje ir tai buvo vienas seniausių klubų Lenkijoje. Ir jis buvo labai beproto populiarus ir iki pat šiol yra, tai yra Sphinx 700. Ir buvo žiauriai daug žmonių, buvo perpildyta šokio aikštelė ir prieina prie manęs vienas vaikinas su telefonu. Maniau, gal prašo dainos, aš paėmiau tą telefoną, perskaityti, ką parašė. Ir ten parašyta buvo angliškai, nobody knows you, su tritaškiais. Ir aš taip pasimečiau, aišku, aš ten nieko atgal jam kažko blogo neatsakiau, nei gestais, nei žodžiais. O kaip tu reikėtų suprast, maždaug niekas tavęs nežino, kodėl tu groji? Aš tuo metu labai šipsojus, aš šokau, aš mėgavau akimirką, nes iš tikrųjų, kai yra pilna šokio aikštelė, nu, labai malonus jausmas. Ir kai vat, ateina vienas kažkoks žmogus niekas ir dar sako, ir kad manęs niekas. Kad tu esi niekas. Tai man tas juokinga, kad niekas ateina ir man aiškina, kad aš niekas. Bet, nu, nežinau. Aš kalbėjau su organizatoriais ir jie aiškino man, pasakojo, kad žiauriai yra daug pavydžių žmonių tenai, mažų didžiajukų, kurie nori į tą klubą patekti, pagroti. Ir kai ten ateina nežinomas jiems didžiajus, jie gali netgi kaip gyvatės įkasti būtent šitokio gestu, kaip su telefonu. Jo, labai, labai nemalonu. Bet ką, tu tiesiog groji toliau? Aš šiaip viduj kažkas buvo nemalonaus, bet išorėje aš nieko neparodžiau, tiesiog nusišipsojau ir grojau toliau. Mm. O ar tu turi draugių, kurios irgi yra didžėjos, nebūtinai Lietuvoje? Taip, turiu. Aš dabar prisiminiau, Monika Kruzi yra viena garsiausių pasaulyje didžėjų, jinai groja labai, labai senai. Ir jinai yra labai panaši į mane ir daug kas sako, kad aš esu jos jaunesnioji sesuo. Ir jūs susipažinot? Ir mes susipažinom į Bizoj. Aš į Bizoj susipažinau su, net nežinau, begalė, apie nuo 30 iki 50 garsiausių didžėjų. Wow. Aš netgi turiu kompiuterį į sąrašą susirašęs. Kad nepamirštum savo naujų draugų. Aha, ir ji tau davė kažkokį galbūt patarimą, kažką, nes jai reikėjo perėti prie visus tos dalykus, kuriuos tu dabar perini irgi, būtent būnant mergina didžėja šitoje vyrų valdomoje industrijoje. Aš jai tik vieną klausimą uždavau, kaip ji susidoroja su stresu. Tai man atsakė, kad ji vis dar iki pačiol kovoja, o ji groja gal 15-20 metų, tai gal net 30, aš nežinau. Tai žodžiu, jeigu iki pačiol kovoja, tai net nežinau, ar įmanoma susidoroti kartais. O gal ir nereikia? Nesakoma yra, kad jeigu tu prarandi kažkas scenos baimę, vadinasi, kad viskas, jau tu nebeturėtum eiti į sceną. Tiesa, nes tu nebegyvas jau. Aš po to pradėjau tai analizuoti ir aš sutinku su tavim, kad nebegyvas esi, kai nebesijaudini ir tau čia viskas. Bet stresą kažkaip numalšinti vis tiek turi. Kvepavimo pratimai, pasivaikščiojimai, nežinau. Tai turi kažkokį specialų pratimą, kurį tu padarai prieš eidama į sceną? Patrypčioju dažniausiai, nežinau. Supratau. Gerai, Samanta, padarom pertrauką. Žinių radijas yra vieta, kur žinios yra labai dažnai, kas pusvalandį ir dabar ateina eilė joms ir po jų pratęsime interviu. Laidoje man 20 keli, primenu klausytojams, šiandien kalbamės su Samanta Savickyte arba DJ Samanta. Tuoj grįšim.
Man 20 keli. Su jumis žinių radijas ir laida Man 20 keli. Prie mikrofono esu aš, Karolis Višniauskas, o mūsų studijoje vieši Samanta Savickytė, arba DJ Samanta, po pasaulį turuojantį didžėją, didžiausią pasaulyje didžėjų konkurso Burn Residency laimėtoja. Konkursas įvyko pernai Ibizoje. Turime dar beveik 10 minučių interviu su ja. Samanta, po savo pergalės Ibizoje, tu dabar esi pasirašiusi kontraktą su agentūra Bullet Agency Vašingtone, viena garsiausių agentūrų dirbanti su elektroninė muzika su didžėjais. Įdomu tai, kad jie dirbo su daug tokių jau įsitvirtinusių vardų muzikoj. Pavyzdžiui, jie turi tokius didžiausius Deep Dish savo visam sąraše ir daug kitų, kurie galbūt radio klausytams vėlgi bus nežinomi vardai, bet elektroninės muzikos bendruomeniai yra labai labai dideli vardai. Tu esi viena jų. Kaip šitas bendradarbiavimas prasidėjo? Viskas prasidėjo nuo to, kad kai laimėjau konkursą, buvo tokia kaip nerašyta taisyklė, kad laimėtojas turi pasirašyti kontraktus su agentūra, kuri rūpinsis turu po pasaulį. Tai praeitų metų nugalėtojas, tarkim, yra Carl Cox'o agentūroje, o aš esu Dubfire brolio agentūroje, The Bullet Agency, ir taip viskas ir prasidėjo. O kaip tas, ką tai praktiškai reiškia? Štai tu dabar, tu gyveni Vilniuje vis dar, bet taip. Tu turi agentus Vašingtone. Kaip tu su jais bendradarbiauji? Elektroniniais laiškais. Taip, bet ar jie tau kažkokius koncertus organizuoja pasirodymus, liepia duoti tau kažkokias instrukcijas, kaip savo karjerą toliau vesti į priekį? Kaip tai vyksta? Jie atsiunčia detales, informaciją, turo informaciją, kur, kada, koks honoraras ir panašiai. Ar tu gali rinktis, ar tau sako, būk tą dieną Austrijoje ir grok? Ne, taip nėra. Daugmaž yra taip, kad jie nukreipia mane ir pasako, kad būtų labai gerai, kad tu grotum, nes tau būtų didelis pliusas nuo to. Nes tarkim, ar didelis žmonių skaičius šokio aikšteliai ar panašiai, ar labai garsus didžėjai tam renginiai. Bet tai nusabu, tau tiesiog reikia pasakyti, gerai. Gerai, ar tau čia reikia nusipirkti gerai. Biletą, ar ne? Ne. Ar jie tau ir biletą suorganizuoja? Suorganizuoja... Lėktuvą biletą turiu omeny. Taip, suorganizuoja klubų promoteriai. Bet tau pačiai nereikia sėdėti Ryanair ar tinklalapyje ne. Aš turiu savo asistentę. Aš šiaip turiu didelį užnugarį, beje. Aš dirbu iš Bullet Agency su trim žmonėm. Visada jie rūpinasi mano turu, mano detalėms, skrydžiais ir panašiai, finansais. Taip pat aš 5 metų kontraktą pasirašiau su Austrijos agentūra Titan International. Vėl su 3 žmonėm dirbu, su finansais, asistentais ir panašiai, agentais. Dirbu su Burn žmonėm, taip pat bendradarbiauju ne tik muzikos srity, bet jau netgi turiu su kuo bendradarbiauti ir kurie rūpinasi mano stiliumi. Taip, pažiūrėjau, dabar, jeigu radio klausytojai įsijungtų radiją, žinių radio ir radijas LT tinklalapį, pamatytų tave per kameras, tarkim, tavo rūbai dabar yra, taip, čia yra specialiai su dizaininti. Aš bendradarbiauju su šitom dizaineriam ir labai tinka tiek mano muzikos stilius ir jų rūbų stilius. Tie, kurie mus girdė FM bangom, galiu pasakyti, kad vis tavo suknelė yra visiškai juoda su kaukole. Ir tarp kitko norėjau pasakyti, kad po stovyklos, kai 3 mėnesius aš beje gyvenau Ibizoj ir 3 mėnesius aš kone diena iš dienos lankiau klubus, susipažinau su didžėjais ir mano mėgstamiausi didžėjai buvo apsirengę jodai. Tai čia beveik nukopijavau šitą ir tiesiog atradau juodą spalvą savyje ir aš geriausiai, gražiausiai jaučiuosi su ją. Bet žiūrėk, man tai yra labai fantastiška. Tu realiai gali tiesiog rūpintis muziką, ar ne? Taip. Kurti savo dainas, ieškoti kažkokius kūrinius, kuriuos į savo miksus galėtum įdėti. Visą tą tokį nesmagų į darbą padaro kažkas kitas už tave. Taip, nes man asmeniškai tokie dalykai keltų stresą, kaip sakė, ieškojimai bilietų, kuo pigesnės ir taip toliau. Nes tarkim, mano skrydžiai tai dažniausiai būna su persėdimais, tai irgi reikia susižiūrėti trumpiausia tą persėdimo laiką, kad nelaukti 5-6 valandų oro uoste. Aš net nesigaudau oro uostų bilietuose turiu omeny ir nežinau, nepatiktų man visai toks darbas.
Bet tai tikrai, tikrai yra nuostabu ir tu pati, kai prisimeni save, būdama paauglė Telšiuose, ar galvoji, kad tai bus vieną dieną? Iš tikrųjų, tai galvojau. Aš esu kažkada netgi pasakojus, kad 15 metų būdama aš močiutei pasakiau, kad aš noriu būti didžėja. Aš noriu išgyventi iš didžėjavimo ir panašiai. Ar močiutė suprato, ką reiškia net, būti didžėja? Ne. Ten iš vis mane išjokė ir sakė, niekada neįmanoma ir taip toliau. Nu, nepiktybiškai, bet... Realistiškai, sakykime. Realistiškai, taip, taip. Ir aš jai pasakiau, pamatysi. Tikrai, puiku tai girdėti. Ir klausant tavęs, atrodo, kad turbūt jau dienų klausimas, kada tavęs čia Vilniuje ir nebebus. Nes tu Vilniuje, Lietuvoje apskritai koncertuoji, tiksliau pasirodai karts nuo karto, bet daug tavo pasirodymų yra ne čia ir turbūt būtų daug prasmingiau gyventi kokiam nors Berlyne, Londone, kurdam didmestyje, kur daugiau veiksmo vyksta. Ar toks planas yra? Yra toks planas, bet kad ieškoti, kur jau gyventi Berlyne ar dar kažkur, nu, nėra dar tokių tikslesnių detalių, bet aš jau jaučiu, kad darosi sunkiau keliauti iš Lietuvos, nu, tarkim, tie patys persėdimai. Tai fiziškai kažkiek yra sunku, nes tarkim, tą pačią dieną tau reikia groti, o tu prieš tai atlaikęs ko ne pusę paros skrydžių. Mm. Tai... O kiek tau įdomi yra vietinė scena, Lietuvos scena, nes irgi yra daug didžėjų, daug elektroninės muzikos kūrėjų, ar tu jautiesi kažkaip bendruomenės dalimi, ar tu tiesiog čia gyveni, bet tavo visas pasaulis yra sukoncentruotas ne Lietuvoje? Aš turiu nemažai pažįstamų didžėjų, draugų didžėjų ir nepasakyčiau, kad esu kažkokia atskirta. Aš bendrauju, aš vis palaikau ryšį su Ar kartais pagroji kokį nors Lietuvos prodiuserių kūrinį, pavyzdžiui, savo miksuose? Taip, aš paskutiniai užduotį į Bizoj, prie tais metais, kai vyko ta stovykla, aš pagrojau Ten Walls kūrinį. Ir tai buvo taip jautru, man taip emociškai viskas sukilo, aš ko nežinau, neapsiverkiau, bet aš jaučiau ašaras, nes kažkaip O kaip priemi, nes Ten Walls atvejs yra labai kontroversiškas, ir Ibizoje turbūt yra daug žmonių, kurie dabar nenorėtų girdėti jo muzikos, kitiem galbūt nėra jokio skirtumo. Kaip to pačiai atrodo? Prieš metais stovyklo iš tikrųjų visi dalyviai užvedė šitą temą apie jį. Vieni palaikė, nu, ta prasme, suprato jį, kiti šiek tiek ko nesmerkė. Aš nesivėliau į pokalbį, bet aš esu... Geroji pusė, aš jį palaikau, aš jo kūrinius groju. Bet jį palaikai iš kurios pusės, kad jisai tarsi atsiprašė už tai, ką pasakė ir dėl to, nu, kad nori, kad jis judėtų toliau? Aš noriu, kad jisai judėtų toliau, aš suprantu, kad būna gyvenime. Bet ar tu palaikai tas jo mintis, kurias jis išsakė? Ne, nepalaikau visiškai, bet nežinau, nutinka tokių dalykų. Tu nemanai, kad dabar jo karjera turėtų jau... Už vieną Facebook postą neturėtų jo, kur yra visam gyvenimui ir būti nutraukta. Būtent, nes šią vasarą jis turėjo vienam iš garsiausių irgi klubų groti Bizoj. Ir kiti didžėjai jį taip pasmerkė, kad klubo savininkai neturėjo kur dėtis ir atšaukė jo pasirodymą. O patį Marijų Ten Walls, įgalius buvo susitikę bendravę? Ne, tai... gaila, bet šiaip tikrai norėčiau. Norėčiau sužinoti, koks jis žmogus. Na, galbūt yra šansas, kad jis klausė žinių radiją šiuo metu. Samanta, mūsų laikas beveik jau baigėsi. Sakyk, pasvajokim paskutinę minutę. Turi kažkokią svajonę, festivalį, vietą, kur tu norėtum pagroti? Turiu. Aš tikrai labai norėčiau groti Burning Man'e, nes tai yra išskirtinis festivalis. Tikrai išskirtinis, jisai vyksta dykumoj. Taip. Taip pat norėčiau Tomorrowland'e, nes tai yra irgi išskirtinė vieta. Scenos didumas ir jo scenos gražumas yra, nežinau, žodžiais neapsakomas. Tarp kitko galvoju apie savo radio laidą, bet čia nežinau, kaip laikė tilpsiu. Tai, bet čia mano svajonė, aš žiūrėsiu, kaip čia bus toliau. Tarp kitko, Ibizoj metus laiko turėjau savo laidą. Mhm. Tai vat baigėsi šitas dalykas, nes nauji dalyviai groja. Tai vat būtent noriu kažką dabar savo turėti. Mhm. Na, manau, kad su tokiu pagreičiu, kokį turi dabar už poros mėnesių ją ir turėsi. Samanta, ačiū tau labai, kad čia net į mūsų radiją ir į mūsų radio laidą. Ačiū, labai malonu buvo išsikalbėti.
Ir ačiū klausysiems. Priminu, kad šiandien kalbėjomės su Samanta Savickyte arba DJ Samanta, didžiausio pasaulyje didžėjų konkurso Burn Residency laimėtoje, grojančio nuo Argentinos iki Ibizos ir daugelį kitų Europos ir ne tik Europos vietų. Kviečiu išgirsti ir kitas man 20 kelių laidas, jas rasite žinių radio tinklalapyje žiniuradijas.lt. Taip pat kviečiu aplankyti tinklalapį žinuviska.lt, jis pristato mūsų laidą. Su jumis buvau aš, Karolis Višnauskas, susitikime po savaitės, pirmadienį, 16 valandų, 10 minučių per žinių radiją. Iki. Jūs klausotės žinių radio.